Labas saulėto ir šiltas sekmadienio pavakarė, sveikinamės iš Kauno sporto halės, į kurią grįžta Kauno Žalgiris ir kurioje netrukus pradės susitikimą su Kėdainių Nevėžio komanda. Kauniečiai dėl ledo ritulio kovų negali naudotis Žalgirio arena, todėl gauname šansą prisiminti seną gerą Kauno sporto halę ir seną gerą jos akustiką. Kauno Žalgirio krepšininkams likus maždaug pusvalandžiui iki rungtynių, pasirodžius ant parketo, čia nuaidėjo labai gausus ir garsus plojimai vietinių sirgalių. Buvo galima prisiminti senus laikus ir tai, kaip skamba tie plojimai Kauno sporto halėje. Kauno Žalgirio rungtynėse renkasi daugiausiai vidutiniškai žiūrovų. Šiame BetSafe LKL čempionate vidutiniškai 4322. Šiandien mano preliminariais skaičiavimais visiškai aišku iš akies apie 3000 sirgalių turėtų stebėti rungtynės, kurioms teisėjaus Artūras Šukys, Gintaras Mačiulis ir Šarūnas Gabrilavičius. Kauno Žalgirio sirgaliai, aišku, vis dar nepamiršę įspūdingo ekipos triumfo Žalgirio arenoje. Šią savaitę ir patekimo į finalo ketvirtą atėjo gausiai tokiu oru palaikyti savo komandos ir į šias rungtynes. Matėme Kėdainių Nevėžio gretose registruotus krepšininkus, tarp jų nėra Tado Sedekerskio, kuris jau kiek anksčiau skelbta išvyko iš komandos, patyrė nugaros traumą. Tadas Sedekerskis dėl to be krepšinio turės praleisti mėnesį arba daugiau. Ir Tadas Sedekerskis šiame sezone į Kėdainių Nevėžio gretas nebegrįš, netgi atkrintamosiose varžybose. O į atkrintamasis Kėdainių Nevėžis pateko, jau užsitikrino vietą. Nugalėja Klaipėdos Neptūno komanda. Kauno Žalgirio ekipoje šiandien neregistruoti Martynas Sajus ir Martynas Arlauskas. Jie yra ant atsirginių žaidėjų solelio. Visi kiti krepšininkai galės pasirodyti ant parketo. Aišku, Šarūnas Jasikevičius veikiausiai rotuos juos priklausomai nuo situacijos. Ir jeigu ta situacija bus gera, leis atsikvėpti geriausiems komandos žaidėjams, kurie tempė ir tems komandą į priekį svarbiausiose kovose Eurolygoje ir BetSafe LKL čempionate. Kauno Žalgirio ekipoje šiandien rungtynės starto penketą pradeda Brandonas Davisas, Kevinas Pangosas, Paulius Jankūnas, Vasilija Micičius ir Edgaras Ulanovas. Žalgiriečiai per 11 dienų turės sužaisti penkerias reguliariojo sezono rungtynės. Jie dar nėra užsitikrinę pirmosios pozicijos turnyro lentelėje Kėdainių Nevėžyje. Rungtynės pradės Justas Tamulis, Gintautas Matulis, Aleksandras Zacharovas, Gabrielius Maldūnas ir Lesteris Metvardas. Tado Sedekerskio nėra Kėdainių Nevėžio gretose, nėra ir Giedrius Staniulio. Giedrius Staniulis yra patyręs kojos traumą. Šansas yra, kad grįš atkrintamosioms Giedrius Staniulis, šansas yra, kad galės žaisti ir su Vilniaus Lietuvos ryto ekipa, tačiau antrasis rungtynės be jo. Žais Kėdainių Nevėžio komanda ir be savo vieno pagrindinių ir svarbiausio aukštaūgį. Tiesa, kylančio dažniausiai nuo atsarginių žaidėjų solelio, Giedrius Staniulio, sugebėjo įveikti Klaipėdos Neptūno komanda 74-67. Toks buvo rungtynių rezultatas ir Kėdainių Nevėžis toliau stebina Lietuvos krepšinio lygą. Ketvirtoji pergalė iš eilės ir tos pergalės iškovotos ne prieš pačias silpniausias komandas. Įveikta ir trečia, ir ketvirtąją vietą. Įveiktos ir trečiąją, ir ketvirtąją vietą užimančios komandos. Kėdainių Nevėžio krepšininkai sugebėjo nugalėti ir Panevėžio Lietkabelį, tai pradedami pergalių seriją, po to šventė pergalę prieš Alytaus Dzūkiją. Labai skausminga buvo ta nesėkmė Alytiškiams, tačiau jie sugebėjo išlipti iš tos situacijos, kuri galėjo žadėti net iškritimą iš lygos. Taikliu tolimu metimu pradeda rungtynės Kėdainių Nevėžio ekipa. Zacharovas šauna tiksliai, jis įsišaudė pagaliau, šiaip labai neblogas metikas, turi neblogą metimo techniką, tačiau sunkiai įsivažiavo takuodamas iš toli, prisijungęs prie Kėdainių Nevėžio ekipos, bet pastarosiuose trejose rungtynėse smeigė bent po 2 tritaškius, 50-40-40. Toks jo tritaškių taiklumas, atsiprašau, 40-50-50% toks jo tritaškių taiklumas pastaruosiuose trijuose mačuose. Įstringa Kauno Žalgiris varžovų gynyboje Kėdainių Nevėžiui. Šansas pridėti dar taškų, pirmieji pasižymėjo šiandien Nevėžio krepšininkai.
baigsiu mintį apie pergalių seriją. Alytaus Dzūkija buvo įveikta Kėdainiečių, tuomet triumfas prieš traumų išretintą Utenos Juventus klubą, kuris dabar nustumtas į 8-ąją poziciją, ir mano jau minėta pergalė prieš Klaipėdos Neptūną. Žalgiriečiai laimėjo 3 kartus iš eilės pastaruoju metu, kur kas rečiau. Jie žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje, nukeltos keletas rungtynių dėl Eurolygos kovų. Ir būtent dėl to toks intensyvus sezono pabaigos tvarkaraštis, tada kai visos ekipos bus pabaigusios reguliarųjį sezoną, Kauno Žalgirio lauks dar 3 susitikimai. Gintautas Matulis 5-0. Jo greiti taškai, Kėdainių Nevėžis dar gali kabintis į 6-ąją poziciją, tačiau tam reikės įspūdingos sezono pabaigos. Tik mūšiai su Grandais laukia Kėdainiečių šiandien. Kauno Žalgiris, po to Vilniaus Lietuvos Rytas, ir tuo baigs reguliarųjį sezoną. Kėdainių Nevėžio komanda nebus nė vienos ekipos, prieš kurią būtų galima pasiimti pigesnę pergalę. Gintauto Matulio pražanga. Vasilija Micičius gražina kamuolį iš užgalinės linijos. Kevinas Pangosas visiškai laisvas iš 3 taškų zonos. Nepavyksta pataikyti Kevinui Pangosui. Paulius Jankūnas, vėl Pangosas, vėluoja prie jo prišokti Aleksandras Zacharovas. Kevinas Pangosas aplenkia savo oponentą, veržės arčiau krepšio, nepataiko metimo. Tačiau Brendonas Deivisas, šį vaizdą įpratome matyti Eurolygoje, taiso netaiklų komandos draugo metimą ir užtikrintai žaidžia baudos aikštelėje. Justas Tamulis, labai nestabilus jo sezonas, iki galo Justas Tamulis, bet Brendonas Deivisas pučia metimą. Vasilija Micičius pereina į greitą ataką. Stapteli dabar serbas, Edgaras Sulanovas, vėl Micičius, įmeta kamuolį giliai po krepšiu Pauliui Jankūnui. Prieš jį buvo atsidūręs žemesnis Gintautas Matulis, ir nors Gintautas Matulis pratęs žaisti 4-uoju numeriu, gali gintis ir prieš Pauliaus Jankūno sudėjimo bei ūgio varžovus, ten buvo akivaizdžiai silpnesnis ir prieš vieną geresnių Eurolygos 4-uoju numeriu apsiginti nesugebėjo. Nesudėtingi Pauliaus Jankūno 2 taškai, pražanga kitoje aikštelės pusėje. Lesteris Medfordas ją išprovokuoja. Beje, Paulius Jankūnas šiandien švenčia 34-ąjį savo gimtadienį, 1984-ųjų valandžio 29-ąją gimė Paulius Jankūnas. Šiandien jam sukanka 34, geriausia gimtadienio dovana, kokią galėjo įsivaizduoti. Paulius Jankūnas, žinoma, gavo ketvirtadienį pergalę prieš Pirėjo Olympiakos ir bilietą į finalo ketvirtą. Šiandien, aišku, būtų neprašalį ir pergalė prieš Kėdainių Nevėžį. Prasižengė puolime dabar kėdainiškiai. Kauno Žalgiris, kaip minėjau, nėra užsitikrinęs pirmosios pozicijos, tačiau tikėtina, kad ją iškovos. Vilniaus Lietuvos Rytas turi dviem pralaimėjimais daugiau. Paulius Jankūnas, dar 2 jo taškai. Kauno Žalgiris pirmą kartą šiandien įsiveržė į priekį, rezultatu 6-5. Kėdainių Nevėžis turi teorinių vilčių kabintis į 6-ąją poziciją, bet tam, kad aplenktų Pasvalio Pieno žvaigždes, reikia bent jau pergalės šiandien prieš Kauno Žalgirį, bet Pasvalio Pieno žvaigždės nors turės 2 mačius su Grandais reguliariojo sezono pabaigoje. Vieną jų jau pradėjo prieš Vilniaus Lietuvos Rytą, ten atsilieka 17-34. Dar turės ir mačą prieš Prienų Birštono Vytauto komanda, kuri, galime jau nevinioti žodžių į vatą, veikiausiai iškris iš BetSafe LKL čempionato, jeigu, aišku, Kėdainių Nevėžis susitvarkys su finansais ir jau pareiškęs valią žengti aukštyn. Šakių Vytis įgyvendins visus reikalavimus. Prienų Birštono Vytautas, aišku, turės motivaciją garbingai užbaigti reguliarų į sezoną, tačiau Pasvalio Pieno žvaigždės ten turbūt turės ir pajėgumo pranašumą, ir Prienų Birštono Vytautas jau bus emocinėme nuopolyje. Bent jau šiokiame tokiame vidurio linijos taisyklė pažeidžia Lesteris Medfordas. Micičius, pražanga prieš jį. Patikslinsiu šiek tiek informaciją, atsiprašau. Kėdainių Nevėžio ekipa nuo Pasvalio Pieno žvaigždžių
bet Seif LKL turnyro lentelėje atsilieka. Vieną pergalę ir turėtų laimėti abu mačius. Sezono finiše Edgaras Ulanovas iš 3 taškų zonos, antras taikliausias. Jeigu žvelgtume į pataikymo procentą, Kauno Žalgirio krepšininkas šiame sezone tiksliausias yra Beno Udrichas, tačiau ir Edgaras Ulanovas ir Beno Udrichas nėra kvalifikuojami tarp statistinių lyderių apskritai. Šiame sezone, todėl kad metė per mažai tritaškių. Aleksandro Zacharovo prasiveržimas ir jo du taškai. Artūras Milaknis, vienintelis tarp geriausių lygos tritaškininkų patenkantis krepšininkas, nors yra tik trečias pagal taiklumą. Kauno Žalgirio ekipoje su 42% punktais. Apsigina kėdainiečiai, Lesteris Medfordas suvaidina perdavimą, nepataiko tiesą metimo, nusprendė žaisti iki galo. Brandonas Deivisas greitai pereina į puolimą. Gražiai juda kamuolys, Brandonas Deivisas kala kamuolį į krepšį. Su varžovo pražanga, Halko Polza po to. Galės pridėti dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos Brandonas Deivisas. Įspūdingą epizodą ir apskritai įspūdingą atkarpą savo visos karjeros kontekste fiksuoja šis Kauno Žalgirio aukštaūgis. Dvigubas keitimas Kėdainių Nevėžio ekipoje Vaidotas Volkus ir Margiris Normantas. Pasirodo ant parketo. Nevėžio ekipa atsilieka 6 taškais, gali padidinti Kauno Žalgirio pranašumą iki dvigubo. Baudos metimu Brandonas Deivisas, bet nepataiko baudos. Į pusėje pirmasis kėlinys. Kėdainių Nevėžiui ir šiandien, ir prieš Vilniaus Lietuvos rytą būtina pergalė norint užkopti trečiąją poziciją. Klaipėdos Neptūnai jau įrodė, kad gali nugalėti puikiai pastaruoju metu žaidžiantys kėdainiečiai, tačiau pripažinkime galimybę labai maža, kad taip atsitiks ir veikiausiai Kėdainių Nevėžiui, bet Seif LKL čempionato ketvirtfinalyje teks susidurti su Vilniaus Lietuvos ryto klubu. Veikiausiai, jei Kauno Žalgiris nepabaigs labai prastai šio reguliariojo sezono, liksančių antrojojo turnyro lentelės vietoje. Sekundė buvo likusi atakai, nepataiko Lesteris Medfordas. Penktoji komandinė pražanga Kėdainių Nevėžio ekipai. Pirmoji asmeninė pražanga Gabrieliui Maldūnui. Brandonas Deivisas siunčiamas mesti baudų. Vasilijai Mitičius užleidžia savo vietą aikštelėje Akseliui Tupanui. Jis, kaip ir visi, didvyriai atvedė Žalgirį į Eurolygos finalo ketvertą. Šiandien pasitinkami gausiais aplodismentais. Brandonas Deivisas. Jo baudos metimas net neliečia lanko. Bauda šiame sezone Brandonas Deivisas meta 75% taiklumu, yra solidus baudų metikas. Viena iš dviejų baudų pataiko dabar. Margiris Normantas. Visas Kauno Žalgirio baudas kol kas metė būtent Brandonas Deivisas. Lesteris Medfordas žaidžia veržliai, pataiko metimą, prasiveržęs po krepšių. Lesteris Medfordas, jeigu neskaitytume jau komandą palikusio senokai Malcolmo Granto ir Aleksandro Zacharovo neseniai prisijungusio prie ekipos, yra vidutiniškai rezultatyviausias Nevėžio žaidėjas šiame sezone. Žingsniuoja Vaidotas Volkus prieš tai. Kauno Žalgirio ataka nebuvo tiksli. Antanas Kavaliauskas žengia ant parketo ir Beno Udrichas. Kevinas Pangosas ir Brandonas Deivisas gauna galimybę atsikvėpti. Minėjau, jog Beno Udrichas vienas iš dviejų geriausių tritaškių metikų šiame BetSaf LKL sezone. Kauno Žalgirio komandoje 12 rungtynių tiesa tik jame sužaidė Beno Udrichas ir tolimus metimus meta įspūdingų 61% taiklumu. Evanas Vaitas įkirtęs per galinės duris, gauna puikų Antano Kavaliausko perdavimą. Kala kamuolį į krepšį, Kauno Žalgirio ekipa didina pranašumą. Ramūnui Cvirkai reikia galimybės pasitarti su savo auklėtiniais. BetSafe. Lažybos. Kazino. Su įkvėpimu, tarsi linksmos dainos, kuriomis skoniai, kupini gardžių atradimų ir smagios nuotaikos.
Pieno produktai iš Vilkyškių pieninės. Šypsenos čia. Husqvarna Automover. Pjauna jūsų veja net tada, kai jūs pramogaujate. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kėdainių Nevėžio ekipai dar nori pretenduoti į šeštąją vietą reguliariajame sezone. Reikėtų, aišku, kuo greičiau ieškoti gelbėjimosi galimybių šiuose rungtynėse, tačiau pripažinkime, nėra ypatingai reali tokia sezono baigtis Kėdainių Nevėžio komandai. Veikiausiai kėdainiečiai liks septinti, tačiau ir tą vietą dar reikia užsitikrinti. Į nugarą kvepuoja aštunti, kol kas palikti Utenos Juventus krepšininkai sužaidė vienomis rungtynėmis mažiau. Jie dabar pradėjo dvikovą su Alytaus Dzūkija, 10-7 tose rungtynėse priekyje Utenos Juventus komanda. Alytaus Dzūkija gali žengti į atkrintamąsias varžybas, dar turi tokių galimybių, tam reikalinga pergalė. Prieš Utenos Juventus, tai 8 ir 9 vietas kol kas užimančios komandos, labai svarbus mačas abiem ekipom. Lietkabelis pradėjo dvikovą su Šiauliais, ten kol kas 3-0, Panevėžio Lietkabelio komandos naudai. Gintauto Matulio 2 taškai, Kėdainių Nevėžiui ir 7 vieta tikrai nebūtų pats prasčiausias rezultatas, ilgą laiką 9 buvo Ramūno Cvirkos auklėtiniai, tačiau pagavo gerą bangą. Utenos Juventus palikti už nugaros ir Europos turnyrų dalyvę. Nors ir patys kėdainiečiai, tiesa, žaidė FIBA čempionate. Utenos Juventus pagal biudžetą tikrai ne 8 Lietuvos krepšinio lygos komanda. Jie pastaruoju metu išretino traumos ir Kėdainių Nevėžiui. Likti aukščiau už Utenos Juventus būtų nemažas pasiekimas. Vilniaus Lietuvos rytas šiandien buvo įveikę, šiame sezone buvo įveikę kėdainiečiai, aišku, atkrintamosiose turbūt, kad viskas bus kitaip ir visai kitą susikaupimą demonstruos. Tuomet sezono pradžioje dar savo ritmo ieškojusi Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Artūras Milaknis pirmą kartą aikštelėje šiandien, 18-11. Kauno Žalgirio 7 taškų pranašumas, sudėtingas. Vaidoto Volkaus metimas skrieja pro šalį, Aleksandras Zacharovas žaidžia geras rungtynes, jis atkovoja kamuolį puolime, pelno 2 taškus. Pražanga Volkui. Šiame sezone Kauno Žalgiris ir Kėdainių Nevėžis, kai buvo galima nesunkiai suprasti, žaidžia paskutinį susitikimą. 2 kartus mačai baigėsi neypatingai dideliais skirtumais. Pirmajame tarpusavio susitikime 77-66 Kėdainiuose triumfavo Kauno Žalgirio ekipa. Žalgirio arenoje įspūdingų skirtumų Gyčiui Masiuliui atvedus komandą į pergalę, pelnius 19 taškų. Žalgiris buvo pranašesnis 94-68 tame mače ir 79-73 rungtynėse, kuriuose Kėdainių Nevėžiui buvo pavykę iš esmės panaikinti varžovų turėta 25 taškų pranašumą. Abu tikslus baudų metimai. Kauno Žalgiris vėl priekyje 7 taškais, kiek daugiau nei 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Margiris Normantas šauna iš toli ir pataiko metimą. Ben Audrichas. Margiris Normantas prieš jį. Antanas Kavaliauskas stato užtvarą. Kamuolys numetamas į pusiau kraštą Aaronui Whiteui. Netikslus Aarono Whiteo tolimas metimas. Jo tritaškiai buvo labai svarbus faktorius ketvirtosiose serijos rungtynėse prieš Pirėjo Olympiakos komandą. Nėra ypatingai stabilus tritaškių metikas Aaronas Whiteas, tačiau tuomet, kai pataiko tritaškius, Kauno Žalgirio puolimas įgyja visai kitų spalvų. Varžovams negalint rizikuoti prieš Aaroną Whiteą, jiems kilo labai daug problemų gynyboje. Antanas Kavaliauskas pataiko abu baudų metimus. 22-16. Margiris Normantas, jo perdavimas Gintautui Matuliui, vėl Margiris Normantas. Nepavyksta greitai užklupti varžovų Kėdainių Nevėžiui. Matulis suvaldo kamuolį, Aleksandras Zacharovas prieš Aaroną Whiteą. Grįžta prie tritaškio linijos, nusprendžia mesti tolimą metimą Aleksandras Zacharovas ir pataiko dar kartą.
Zacharovas pelno jau 10-ąjį savo tašką šiandien, daugiau nei pusę. Kėdainių Nevėžio taškų sumetė Aleksandras Zacharovas. 2 iš 3 Kėdainių Nevėžio tolimų metimų taip pat. Būtent prie Aleksandro Zacharovo pavardės statistinėme protokole pakimba ore. Atakuodamas iš vidutinio nuotolio Beno Udrichas. Jo firminis manevras ir 2 baudų metimai. Gintautas Matulis užleidžia vietą aikštelėje Justui Tamuliui. Pastarasis pradėjo rungtynę starto penkete, prametė vieną vienintelį metimą. Ir prabėgus pusiai kėlinio sėdosi pailsėti. Dabar antrasis Justo Tamulio pasirodymas aikštelėje. Beje, kalbant apie Beno Udricho metimus iš vidutinio nuotolio po pick and roll'o, būtent šis žmogus Šarūnas Jasikevičius buvo puikiai įvaldęs šį krepšinio elementą net tuomet, kai jausdavo kontaktą. Dažnai ir su pražanga pataikydavo tokius metimus Šarūnas Jasikevičius. Turbūt neypatingai daug šiais laikais rastume tokių krepšininkų, kurie renkasi tuos metimus iš vidutinio nuotolio. Bet būtent veteranas Beno Udrichas ir jau karjerą baigęs Šarūnas Jasikevičius. 2 egzemplioriai, kurie kone idealiai Europos krepšinyje įvaldė šį žaidimo elementą. Mažiau nei minutė iki pirmojo kėlinio pabaigos pavyko apsiginti Kauno Žalgiriui. Antanas Kavaliauskas palieka už nugaros Vaidotą Volkų ir pelno dar 2 taškus. 6-asis Antano Kavaliausko taškas. Jis antras pagal rezultatyvumą po Berono Deiviso Kauno Žalgirio komandoje. Zacharovas. Džeimsas Udardas. Margiris Normantas prie Šeroną Vaitą nusprendžia verštis. Margiris Normantas gali draskyti varžovų gynybą, tai vienas iš pavojingiausių Margirio Normanto ginklų. Aaronas Vaitas taip pat greitų kojų, vikrus krepšininkas, tačiau Margiris Normantas čia tikrai turėjo pranašumą ir jį išnaudoja. Edgaras Ulanovas ir Vasilijai Micičius vietoje Beno Udricho ir Antano Kavaliausko. Beno Udrichas vos 3 minutes sužaidė pirmajame kelinyje. Šarūnas Jasikevičius Lietuvos krepšinio lygos kontekste ištikimas savo, dažnai rotuoja krepšininkus. Neleidžia savo varginti žaidėjų, kurių po mažiau nei mėnesio laukia daugelio jų svarbiausios karjeros kovos. 26-19, toks rungtynių rezultatas mače tarp Kėdainių Nevėžio ir Kauno Žalgirio. 7 taškų pranašumą turi aikštelė šeimininkai, mes netrukus grįžime į antrąjį susitikimo ketvirtį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Esame tiesioginę transliaciją 26-19. BetSafe prieš mačą prognozavo, jog Kauno Žalgiris yra akivaizdus susitikimo favoritas, davė 94,3% punktų galimybę Kauno Žalgiriui šiandien laimėti ir tik 5,7 Kėdainių Nevėžiui. Drįžčiau teikti, jog galbūt Kėdainių Nevėžio galimybės šiandien yra kiek geresnės, turint omenyje tai, kad Žalgiris žaidžia rungtynės prabėgus labai nedaug laiko nuo Eurolygos ketvirtfinalio susitikimo, tačiau bet kokiu atveju Kauno Žalgiris akivaizdus
susitikimo favoritas ir akivaizdžiai geresnė komanda. Po pirmojo kėlinio 7 taškų žalgiriečių pranašumas Aaronas White'as. Atsidūręs baudos aikštelėje, nesutrinka, užtikrintai žaidžia. Aaronas White'as pelno 2 taškus, 9 taškų. Kauno Žalgirio pranašumas Aleksandras Zacharovas. Margiris Normantas. Geras perdavimas labai laiku Aleksandrui Zacharovui, pražanga stabdomas Kėdainių Nevėžio. Gretas neseniai papildęs krepšininkas iš Rusijos. Dar kartą Margiris Normantas, Antanas Kavaliauskas. Ten ne visai spėjo nusileisti po krepšiu. Aleksandras Zacharovas gauna gerą perdavimą ir dabar turi galimybę sušvelninti skirtumą, atakuodamas nuo baudų metimo linijos. Pataiko pirmąją baudą. Aleksandras Zacharovas, žaidžiantis puikias rungtynes, jau 11 taškų. Zacharovo sąskaitoje. Antras rezultatyviausias Kėdainių Nevėžio komandoje, Gintautas Matulis su 4. Abi baudas pataiko Zacharovas, 28-21. Aaronas White'as. Akselis Tupanas. Labai toli nuo krepšio, buvo pakėlęs kamuolį tarsi į metimo poziciją, tačiau galvoti apie metimą čia tikrai nereikėjo. Ir negalvoja apie jį Akselis Tupanas, bent jau susilaiko laiku, tai tikrai. Beno Udrichas Antanui Kavaliauskui netaiklus Antano metimas, greita ataka, Margiris Normantas šauna iš tolimos distancijos ir pataiko antrąjį savo tritaškį šiandien, 28-24. Šarūnas Jasikevičius prašo minutės per traukėlės. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Labai sėkmingai pradeda antrąjį kėlinį Kėdainių Nevėžis. Svečių spurtas 5-2, Margirio Normanto taiklus tolimas metimas greitoje atakoje, įsenka Šarūno Jasikevičiaus kantrybė iškart. Siekdamas suvaldyti situaciją, Kauno Žalgirio vyriausiasis strategas paprašė minutės pertraukėlės, neprabėgus nė minutei. Antrajame ketvirtyje Beno Udrichas. Aaronas White'as, vienintelių taškų antrajame kelinyje autorius, kalbant apie Kauno Žalgirio komandą. Antanui Kavaliauskui įmetamas kamuolys. Ir užtikrintas Žalgirio veterano žaidimas baudos aikštelėje. Margiris Normantas į kraštą, Justas Tamulis. Taikliai atakuoja iš 3 taškų zonos Kėdainių Nevėžis. Atrodo, jis išraudė iš tolimos distancijos 5-3 taškiai iš 10. Šiandien, beje, jeigu žvelgtume į sezono vidurkius, pagal visus parametrus yra pranašesni Kauno Žalgirio krepšininkai. Kėdainių Nevėžis tik geriau meta tritaškius, blokuoja Antano Kavaliausko metimą, gerokai žemesnis Džeimsas Udardas. Margiris Normantas stabdo jį. Beno Udrichas buvo įsibėgėjęs. Margiris Normantas, grįžtant prie tritaškių pataikymo statistikos, Kėdainių Nevėžis tolimus metimus šiame sezone meta 39% taiklumų vidutiniškai, 37% toks vidutinis Kauno Žalgirio ekipos pataikymas. Trečias pagal tritaškių taiklumą BCF LKL čempionate yra Kėdainių Nevėžis, ketvirti Kauno Žalgirio krepšininkai, tačiau tarpusavio rungtynėse žalgiriečiai geriau meta tolimus metimus, 42% pataikymas, 37% toks Nevėžio taiklumas, tačiau šiandien tritaškiai atrodo tampa Kėdainių Nevėžio kozirių Brendonas Deivisas. Keičia Antaną Kavaliauską Kėdainių Nevėžio gretose. Vietoje Vaidoto Volkaus prieš praėjusią ataką aikštelėje pasirodė Gabrielius Maldūnas. Margiris Normantas per save numeta kamuolį į kraštą Aleksandrui Zacharovui. Šiandien išmetė ir sunkesnių tritaškių. Zacharovas dabar nepataiko iš krašto. Margiris Normantas antrąjį šansą gauna kėdainiečiai. Justas Tamulis. 3 sekundės atakai.
Tamulis veržiasi prieš Artūrą Milaknį, nepataiko jis. Gabrielius Maldūnas ima kamuolį puolime ir sužaidžia pernelyg neužtikrintai. Paskubėjo šiek tiek Gabrielius Maldūnas, atrodo ir šiek tiek išsprūdo kamuolys jiem atakuojant krepšį. Aronas Vaitas galiausiai susitvarko, atsitveria oponentą ir nusima kamuolį po savąją lentą. Beno Udrichas Aronui Vaitui. Deimo nėra, tačiau du taškai į Kauno Žalgirio komandos sąskaitą. Žalgiriečiai turi tris tiesa komandinės pražangas, visiškai priešingą vaizdą. Matėme pirmajame rungtynių kelinyje, kai Kėdainių Nevėžis greitai peržengė leidžiamą komandinių pražangų limitą. Margiris Normantas. Būdamas ties šoninę liniją atakuoja krepšį. Nepataiko Normantas, Sakselis Tupanas. Pats pasimėtė šiek tiek savo veiksmuose, pavyksta išsaugoti kamuolį Kauno Žalgiriui. Beno Udrichas visiškai laisvės iš tolimos distancijos, kala tolimą metimą. 35-27, Kauno Žalgiris vėl perima rungtynių kontrolę. Beno Udrichas nedažnai atakuoja iš tolimos distancijos, tačiau šiaip turi tikrai neblogą metimą, tai veikiau įpratimo reikalas ir psichologinis barjeras. Beno Udrichas ir NBA lygoje apskritai visą savo karjerą nebuvo tolimų metimų fanas. Džeimsas Woodardas stabdomas be pražangos. Kėdainių Nevėžis buvo pabėgęs į greitą ataką, bet Kauno Žalgiriui ten pavyksta įsigelbėti. Brandonas Deivisas. Tupanas. Artūras Milaknis. Tokius metimus jis pataiko, dabar neįmeta Milaknis, tačiau labai retai gali tikėtis tokių epizodų, taip žaisdami gynyboje Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Lesterį Metfordą ruošiasi grąžinti į aikštelę Ramūnas Cvirka, Aleksandras Zacharovas nepataiko tolimo metimo. Pražanga Margiriui Normantui, pirmoji komandinė ir iš karto keitimas Lesteris Metfordas pasirodo ant parketo. Ramūnas Cvirka prašo minutės pertraukėlės. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite 2% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio krepšinio klubui, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Rungtynėse tarp Kėdainių Nevėžio ir Kauno Žalgirio. Kėdainiečiai paprašė minutės pertraukėlės, jie gerai pradėjo kėlinį, tačiau Kauno Žalgiris stabilizuoja situaciją, neįsirenka savo ginamų krepšininkų. Kėdainių Nevėžio žaidėjai galėjo gauti tritaškį ir nuo Artūro Milaknio, tačiau kol kas Beno Udricho taip ir tolimų metimų apsiribojo. Kauno Žalgiris ištampęs oponentų gynybą. Plius 8. Kėdainių Nevėžis vis dar nėra labai toli, tačiau Kauno Žalgiris šiandien visą laiką bent žingsnių priekyje. Nevėžiui reikės dar ne vienos tokios atkarpos kaip antrojo kėlinio pradžioje, kad šiandien pasipriešintų oponentams. Nors situacija pakankamai stabili, Kėdainiuose jį buvo dar prastesnė, ankstyvo 25 taškų deficitą turėjo Kėdainių Nevėžis. Visiškai laisvas vėl Artūras Milaknis iš toli dovanoja dar vieną dovaną Kėdainių Nevėžiui. Nepataiko Artūras Milaknis, tačiau nebegali sau leisti tokių epizodų Kėdainių Nevėžis. Lesteris Metfordas. Prieš Edgarą Ulanovą šiek tiek užsižaidžia su kamuoliu, perdavimas Vaidotui Volkui. Ir Vaidotas Volkus pataiko iš tolimos distancijos, 35-30. Vidutiniškai šiame sezone Volkus iš toli metą 37%, tai gumo atakuoja retokai. Po 70-asias tritaškio vidutiniškai išmeta viso labo, pražanga dabar Vaidotui Volkui ir Brandonas Deivisas. Nors atakavo iš arčiau, gali atsakyti trimis taškais vienos atakos metu savo tiesioginiam oponentui. Jeigu žinoma, pataikys baudos metimą, šiandien vieną iš trijų įmetė Brandonas Deivisas. Vasilija Micičius keičia Artūrą Milaknį.
Alytaus Dzūkija 12 taškų skirtumų atsilieka nuo Utenos Juventus komandos. Tai pavojaus signalas Kėdainių Nevėžiui. Šiauliai prieš Lietkabelį turi 5 taškų pranašumą, Vilniaus Lietuvos rytas triuškina. Pasvalio pieno žvaigždės 63-37 rungtynėse Vilniuje. Vaidotas Volkus 5 sekundės, nėra pražangos Brandonui Davisui ir po to pražanga Gabrieliui Maldūnui. Antroji asmeninė pražanga, Gintautas Matulis jau turi 3 Kėdainių Nevėžio ekipoje. Trečioji komandinė pražanga svečiams. Mitičius. Kevinas Pangosas. Brandonui Davisui šis labai giliai po krepšių, tačiau neveltui Brandonas Davisas yra vienas iš geriausių žaidėjų. Eurolygos atkrintamosiose dabar du jo užtikrinti taškai iš pokrepšio. Nesutriko dėl to, kad buvo labai giliai palindęs pokrepšių beveik ties galinę liniją. Brandonas Davisas susitvarko jis su dviem Kėdainių Nevėžio krepšininkais ten prižiūrėjusiais. Brandoną Davisą Vaidotas Volkus visiškai laisvas nepataiko iš tos pačios pozicijos, iš kurios prieš tai smeigė tritaškį. Pražanga prieš Micičių. Dar du baudų metimai. Brandonas Davisas, jeigu lygintume statistiką Eurolygos reguliariajame sezone ir Eurolygos atkrintamosiose, skirtumas įspūdingas po 8 taškus ir 3 atkovotus kamuolius bei 9 naudingumo balus. Reguliariojo sezono rungtynėse vidutiniškai rinkdavo Brandonas Davisas. Jubiliatas aikštelėje Paulius Jankūnas keičia Akselį Tupaną. Atkrintamosiuose Brandono Deiviso statistika 17 taškų, 4 atkovoti kamuoliai 20 naudingumo valų ir 1,3 bloko per rungtynes. Tai geriausias rezultatas tarp visų atkrintamosiuose rungtyniaujančių krepšininkų. Vasilijai Micičius pataiko pirmąją baudą 11 taškų. Kauno Žalgirio komandos pranašumas. Tai didžiausia. Kadonor šiose rungtynėse turėta Žalgirio persvara 42-30. Kėdainiečiai gan kokybiškų puolimų dar kurį laiką tempė šiose rungtynėse. Aišku, negalime jų nurašyti, dar tik antrasis kelinys, bet Kauno Žalgiris nesustabdoma šiandien. Vasilijai Micičius 3 taškai. Labai skilėta ir Kėdainių Nevėžio gynyba. Dabar taškai po klaidos, bet Žalgiriečiai nuolat atakuoja puslaisviai baudos aikštelėje taip pat. Nesusitvarko Kėdainių Nevėžio komanda. 5 klaidos nėra ypatingai daug. Bet tos klaidos, kurių nėra statistikos protokole ir kurios daromos gynyboje, tiesiog akivaizdžios. Koks Brandono Deiviso blokas ir koks susivedęs šis aukštaugis netgi rungtynėse su Kėdainių Nevėžio ekipa. Justas Tamulis čia būtų užtekę ir paprasčiau ir silpniau numušti kamuolį, tačiau Brandonas Davisas susikoncentravęs maksimaliai ir įdeda maksimalias pastangas į kiekvieną epizodą. Dar kartą pučia kamuolį. Brandonas Davisas, Kėdainių Nevėžis. Vėl lieka be taškų ir pražanga kitoje aikštelės pusėje Jamesui Woodardui, leidžianti Kauno Žalgiriui dar du baudų metimus mesti į Kėdainių Nevėžio krepšį. Jau 13 ir 14 baudos, kurias mes kauniečiai. Kėdainių Nevėžis šiandien metė tik du baudų metimus, tai dar Aleksandras Zacharovas. Edgaras Ulanovas pataiko pirmąją baudą. Ir antrąją taip pat. Kauno Žalgirio spurtas 47-30 jau nutolsta. Žalgiriečių traukinys. Kėdainių Nevėžiui pavyko, aišku, tose rungtynėse sugrįžti, kai atsiliko 25 taškais namuose. Kėdainiečiai galima semtis įkvėpimo iš jų, tačiau
kada Nevėžio puolimas netrodo ypatingai perspektyviai. Pastaruoju metu buvo tritaškių serija, tačiau po to nieko nebesukūrė. Svečių komanda dabar labai sudėtingo tritaškio. Nepataiko Lesteris Metfordas, perimtas kamuolys, Vaidotas Volkus skuba į priekį, kala kamuolį į krepšį. 47-32. Minutės per traukėlę Šarūnas Jasikevičius prašo galimybės pasitarti antrajam kėliniui artėjant į pabaigą. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. ...47-32 po prarasto kamulio ir Vaidoto Volkos dėjimo. Šarūnas Jasikevičius paprašė minutės pertraukėlės, tačiau Kauno Žalgiris šiandien nėra ta komanda, kuri turi daugiau problemų. Kėdainių Nevėžis visiškai užrakintas žalgiriečių gynyboje. Žalgiriečių gynybos pastaruoju metu. Brendonas Deivisas jau trys blokai šiandien. Porą jų ką tik matėme. Kartojant transliacijos režisieriams gražiausius epizodus ir Vaidoto Volkaus dėjimas užbaigė tą gražiausių epizodų rinkinį. Kol kas tai paskutiniai mašo taškai. Kevinas Pangosas. Paulius Jankūnas, Brendonas Deivisas užtikrintai žaidžia prieš Gabrielių Maldūną. Nieko negali padaryti nei prieš Brendoną Deivisą, nei prieš Aaroną White'ą. Kauno Žalgirio gynyba paspaudžiami šiek tiek Kėdainių Nevėžio krepšininkai, Zacharovas, Džeimsas Woodardas. Jo metimas atšokus, nepavyksta pataikyti Džeimsui Woodardui. Labai sudėtingas Woodardo bandymas, tačiau nuo Brendono Deiviso kamuolys palieka aikštelę. Utenos Juventus 8 taškais dabar priekyje Alytuje prieš Dzūkiją. 63-40 mačia tarp Ryto ir Pieno žvaigždžių. Šiauliai turi 7 taškų pranašumą prieš Panevėžio Lietkabelį. Ir šiauliečiai turbūt, kad žais atkrintamųjų seriją būtent su panevėžiečių ekipa. Lietkabelis tikrai liks ketvirtas. Minimalios galimybės, kad Pasvalio Pieno žvaigždės žaidžiančios dvejas iš pastarųjų trijų rungtynių prieš Vilniaus Lietuvos rytą šiandien ir po to prieš Kauno Žalgirį aplenktų. Šiaulių ekipą, tam veikiausiai reikėtų ir pergalės prieš Vytautą, turint omenyje tai, kad šiandien beviltiškai pakankamai prieš Lietuvos rytą atrodo Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipa, taigi savotiška ketvirtfinalio repeticija ir Šiauliai ten tikrai nebus outsideriai. Edgaras Ulanovas, greita ataka, 51-32, 100 taškų ritmų, šiandien žaidžia Kauno Žalgiris. Gegužės 11-ąją startuoja BetSafe LKL atkrintamosios. Kėdainių Nevėžis prieš Vilniaus Lietuvos rytą veikiausiai pirmoje varžybų dieną. 5 sekundės. Užspaustas Lesteris Metfordas. Aišku, Utenos Juventus šiandien iškovoja pergalę prieš Alytaus Dzūkijos komandą. Gali taip pat pretenduoti į 7-ąją poziciją ir žinant Juventus ryto tarpusavio rungtynių istoriją, labai įdomi turėtų būti ta ketvirtfinalio serija ir Kėdainių Nevėžis tarsi neblogame ritme. Paulius Jankūnas. Jo, 2 taškai iš pokrepšio ir kita pora, kadangi Kėdainių Nevėžis dabar jau nelabai pretenduoja į 6-ąją poziciją, turint omenyje šių rungtynių rezultatą. Bene 100% jau bus Klaipėdos Neptūnas ir Pasvalio Pieno žvaigždės. Margiris Normantas netaikliai iš tolimos distancijos. Labai tolimas Vasilijas Misičiaus metimas. Taip pat netaiklus, tačiau Kauno Žalgiris
Į rūbinę įsineša 21 taško pranašumą 53-32. Mes grįšime į tiesioginę BetSafe LKL kovų transliaciją iš karto po ilgosios rungtynių pertraukos. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Ilgametis Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio treneris Gintaras Leonavičius kaip krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo jau būdamas 37-erių. LKL jis sužaidė porą sezonų ir, kaip pats sako, vyriausiojo trenerio kėdėje atsidūrė ne visai savo noru. Paėmus visus sezonus, su vienu metu pertrauką Lietkabelį atidavė 18 metų kaip žaidėjas. Pakvietė mane kaip patyrusi žaidėja tam, kad padėčiau komandai. Buvo tokia situacija, kad į žaidėją mane pavertė treneriu. Ne savo noru? Būtent. Dar norėjau žaisti. Tiesiai šviesiai pasakyti, tai 8 metai Panevėžyje be didesnio, sakykim, pasiekimo ir rutina gavosi. Nes mes turėdavom tikrai nedidelį biudžetą. Mums reikėdavo įvairiai komplektuot komandą, vietiniais esančiais jaunimą dadurti, taip kad per daug tų rezultatų nebuvo. Po tų 8 metų Lietkabelio trenerio pozicijoje Leonavičius tapo Kėdainių Nevėžio vyriausiojų treneriu, kur metus treniravo, kaip pats sako, ryškiausią ir įsimintiniausią savo auklėtinį, tuo metu 19-metį Joną Mačiulį. Net negalvodamas, tai buvo Kėdainiuose Jonas Mačiulis, kuris buvo tas žmogus, kuris suprato, ko jam reikia. Turiu omeny, kad atiduodami Žalgiris mum vienam sezonui Joną, tai jau buvo toks, kaip pasakyti, projektas, kad jisai turėtų būti trečias numeris. Bet jis labai gerai žaidė nugarą, būtent savo gabaritais ir savo tuo techniniu bagažu. Jis daug duodavo rezultato baudos aikštelį. Jis buvo tas žaidėjas, kuris ėmė kamuolius, gerai žaidė vidui su kamuoliu. Ir aplamai pagal visą tą, ką jisai darė būtent sezoną Kėdainiuose, būdamas jaunas, tai, manau, tenkino ir Žalgirį, ir jį patį, ir aišku mus. Dirbti į Panevėžio komandą treneris Leonavičius grįžo po 5 metų Kėdainiuose, tačiau tada miestas jau buvo kitoks. 61-erių krepšinio specialistas gerai pamena laikus, kai Panevėžys dar buvo vadinamas lietuviškąja Čikaga, gatvėse siautėjo nusikalteliai, o įtampą jautė net krepšininkai. Ta įtampa kabėdavo. Jeigu mūsų jauni krepšininkai turėdavo baimės jausmo, kad su jais kažkas tai neatsitiktų. Ir mes šnekėdavom tą temą, kad jūs neturit kažkur tai lyst, valgydami ar būdami kažkokioj tai viešoje vietoje. Tokį klausimą, kaip uždavėt, aš prisiminiau, kad tikrai tie pokalbiai būdavo su jaunais žmonėmis. Jeigu jūs nebuvot tais laikais ir nenuėjot į kažkokią kavinę biliardo palošti, jūs šito nežinot. Kas liečia jaunimą, jie galėdavo bet kur užkliūt, bet kokioje kavinėje.
Praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis pirmą kartą klubo istorijoje žaidė LKL finale. Tokių aukštumų klubas dar niekada nebuvo pasiekęs. Legendinio trenerio nuomonė, už tai reikia padėkoti praeities komandos vadovams, kurie dėl Lietkabelio komandos pardavinėjo net savo butus. Buvo daug emocijų, daug jausmų. Nu, kažkiek taip šiurpulys perbėgdavo per nugarą. To tikrai nebuvo iki praeitų metų. Mes būdavom vidutiniokai, mes būdavom netgi gale. Yra pasakęs amžinatilsį treneris Paškauskas, kad dar mum dėkos visi už tai, kad Panevėžy išliko tą komandą. Netgi iki to, kada žmonės parduodavo savo butus, atiduodavo bankui už paskolą tam, kad sumokėtų žaidėjams. Būdavo tokie momentai. Ir kad ta komanda po šią dieną liko, tai būtent tų žmonių dėka. Tam, kad vat, po kažkiek tai laiko Lietkabelis pasiektų super rezultatą, žaistų finale su Žalgiriu. Įsijungęs Facebooką, iš karto pračekinu LKL puslapį. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams. Lietuvos krepšinio lyga kviečia jūs į žudbūtinį mūšį Prienuose, kur Klaipėdos Neptūnas svečiuose. Prienų Birštono Vytautas namuose. Edgaras Žilionis, Simas Galdikas ir Vytautas Šulskis. Ir pirmoji ataka. Nepastatė normalios užtvaros ir dabar jau reikia improvizuoti. Dabar pikendrolas ir visai gražus. Lukašovas Bristoliui labai tiksliai užmetė kamuolį ir nespėjo prie savo tiesioginio oponento grįžti Simas Galdikas. Puikus iš tikrųjų derinys ir efektas rasti erdvės ant uselio. Teko grąžinti kamuolį prie tritaškio linijos ir čia taiklus. Ir viskas prasidėjo nuo to, jog Šiauliai tikriausiai užims ir penktąją vietą reguliariame sezone. Tai manau didžiausia čempionato staigmena Sinicos tritaškį su pražanga. Ką nors sugalvoti? Mikolauskas įveikia Škevičius gynybą. Ir Jerry Johnsono tritaškis, šiaip ne taip, atkovotas kamuolys. Ir čia Neptūno žaidėjai. Neptūnas gana taikliai meta dvitaškius, taigi tų šansų greitoms kontratakoms ir nėra labai daug. Bus labai dideli, kadangi Dzūkija čia Želionio tritaškis, nors šiaip vidutiniškai daug mažiau tritaškių meta klaipėdiečiai šį sezoną. Sinica, du taškai. Stovau irgi. Klaipėdos Neptūnui. O, koks puikus perdavimas Šulskiai. Niekas kol kas po pirmųjų dvikirinių šitose rungtynėse nenuspręsta. Rado ir dabar Klaipėdos Neptūno komandos greita ataka, graži, išėjo jinai. Anto Aleksandravičiaus ir Džiugas Slavinskas tikrai kol kas nežaidė Neptūno gretose. Šulskis šiandien koncertuoja. Neleidžia jam mesti Kačinas. Ir vis tiek kritiškai pataiko Žukauskas. Klaidina Minetą ir
Gerą progą dabar čia. Ir labai, labai reikalingas Vytauto. Vinkevičius! Tai yra, taiklos metimas su sirena ir pats svarbiausias dalykas yra emocija. O čia praėjusio kėlinuko didvyris, kuris tęsia pasirodymą. Metas liko su Delinikaičiu. Ir vėl kamuolys pasiekė Galdiką ir Galdiko du taškai. Delinkaitis iš trijų taškų zonos taiklus metimas. Tomas Delinkaitis. Žukauskas vidurio polėjo pozicijoje. Taip, ir prašo kamulio Simas Galdikas. Justas Sinicas spėjo prišokti prie jo. Tomo Delinkaičiu niekas netrukdo. Visai subirėjusi. Čiaškus! O, gražus reidas. Nuo kranto iki kranto. O čia atsakymas atgal. Nuo kranto iki kranto. Veikia kas ne. Klaipėdos Neptūno komanda. Oho, kokia ataka. Galutinis rungtynių rezultatas. 89-76 Klaipėdos Neptūno komandos naudai. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Grįžtame į rungtynes. Tarp Kauno Žalgirio ir Kėdainių Nevėžio kėdainiečiai kur kas prasčiau kovoja po lentą. Tai visų pirma, krenta į akį daug daugiau baudų metimų. Metė Kauno Žalgiris 7 kartus daugiau, jeigu būtume visiškai preciziški, kur kas dažniau prasižengia. Aišku, Kėdainių Nevėžis šie pastarieji 2 statistikos rodikliai susiję. Dažniau klydo kėdainiečiai ir atakavo prasčiau, ypač iš dviejų taškų zonos. Prastokai krito metimai kėdainiečiams. Kauno Žalgiriui sutankinus gynybą baudos aikštelėje prošvaiščių pasižymėti iš artimos distancijos. Kėdainių Nevėžio krepšininkai turėjo mažai, taip pat metė labai nemažai sudėtingų metimų iš vidutinės distancijos. Aleksandras Zacharovas tiesa gali pasigirti tuo, jog žaidžia puikų susitikimą. 12 taškų, 4 metimai iš 8 iš žaidimo. Jo sąskaitoje labai gerai pradėjo mačą. Zacharovas vien per pirmąjį kėlinį surinko 10 taškų, pataikė 2-3 taškus iš 6, abu per pirmąjį kėlinį, po to šaudė pro šalį. Kėdainių Nevėžio legionierius iš Rusijos, sėkmingiausiai jam talkina Margiris Normantas. Jo sąskaitoje 5 taškai, 10 minučių tik žaidė Margiris Normantas, tačiau sėkmingai ir energingai įsiliejo į komandos žaidimą, 2 kamuolius dar atkovojo. Atsiprašau, 3 rezultatyvius perdavimus dar atliko Margiris Normantas, ten užmečiau akį į Jameso Woodardo statistiką, Jameso Woodardo šiandien trūksta. Kėdainių Nevėžiui nė taško, nėra pelnęs legionierius, visi 3 netaiklus metimai iš žaidimo ir 2 atkovoti kamuoliai. Jameso Woodardo sąskaitoje beveik 10 taškų vidutiniškai
per rungtynės pelno Kėdainių Nevėžiui Džeimsas Vudartas. Ir praėjusios rungtynėse Kėdainių Nevėžio ekipai daugiau taškų pelnė atsarginiai krepšininkai nei starto penketo žaidėjai. Aišku, rezervas kur kas menkesnis be Giedriaus Staniulio ir Tado Sedekerskio šiame mače. Ir Kėdainių Nevėžio krepšininkai turimais ištekliais kol kas neįsiverčia Justas Tamulis. Nuo lentos šauna iš trijų taškų zonos, metimas skrieja pro šalį, Justas Tamulis tik su trimis taškais pataikė iki tol vienintelį mestą tritaškį, dabar meta pro šalį. Lesteris Metfordas, kuris metimą pats netaikliai atakuoja iš vidutinio nuotolio, Brandonas Deivisas. 25 naudingumo balai per pirmąją rungtynių pusę, 14 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, 3 blokai, 3 išprovokuotos pražangos, 6 metimai iš 7 žaidimo, 2 baudos iš 4. Kevinas Pangosas iš toli 3 Kevino Pangoso taškai. Pirmą kartą pasižymi Kevinas Pangosas. Šiuose rungtynėse yra atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Žaidė viso labo 10 minučių. Kevinas Pangosas nevengia jo tausoti. Šarūnas Jasikevičius puikiai suprasdamas, koks svarbus bus Kevinas Pangosas, galbūt sudėtingesnėse, bet Safe LKL rungtynėse. Ir žinoma, Eurolygos finalo ketverto kovose kokybiškas poilsis nepamaišys dabar Kevinui Pangosui, o Brandonas Deivisas pamaišo Justui Tamuliui pelnyti 2 taškus, jau ketvirtasis. Brandono Deiviso stogas, Paulius Valinskas, Paulius Jankūnas. Brandono Deiviso perdavimas į kraštą nuo Gintauto Matulio. Kamuolys palieka aikštelę, apeliuoja į tai, jog varžovas dar lietė kamuolį. Gintautas Matulis, Džeimsas Vudardas, gražinamas į aikštelę vietoje Justo Tamulio, pradėjusio antrąją susitikimo pusę ant parkėto. Kiek daugiau nei minutę tik sužaidė Justas Tamulis ir iškart yra keičiamas. Justas Tamulis vienas iš 4 talentingiausių 1994-aisiais gimusios kartos krepšininkų. Kevinas Pangosas, dar vienas taiklus Kevino Pangoso tolimas metimas. Grįžtant prie Justo Tamulio, jis kartu su Tomu Dimša, Mariumi Grigoniu ir Luku Lekavičiumi vedė Lietuvos rinktinę į pergalę tarptautinėje arenoje, tačiau iš mano paminėtų 4 krepšininkų būtent Justui Tamuliui. Karjera klostosi sunkiausiai, nestabilus jo žaidimas ir šiame sezone, nors turi ir labai gerų rungtynių dažnai Justas Tamulis, tačiau nestabiliai atakuoja ir iš tolimos distancijos. Labai nestabilus krepšininkas ne tik metimo požiūriu yra Justas Tamulis. Brandonas Deivisas, koks užsivedė šiose rungtynėse, Brandonas Deivisas taško Kėdainių Nevėžio priekinė linija ir toliau Kauno Žalgirio aukštaūgis. Jau 61-34 bet Safe prognozavo, jog Kauno Žalgiris užtikrintai laimės šias rungtynės. Davė Kauno Žalgirio komandai 94,3% punktų tikimybę, jog laimės kauniečiai. 5,7% liko Kėdainių Nevėžiui. Pagal tą vaizdą, kurį matome aikštelėje, galime spręsti, jog prognozė buvo pakankamai tiksli. Edgarui Ulanovui nepavyksta sukontroliuoti kamuolio, jis skrieja už aikštelės ribų. Jau 27 taškų Kauno Žalgirio ekipos pranašumas. Kėdainių Nevėžis trečiajame kelinyje kol kas pelnęs tik 2 taškus. Metfordas įmeta kamuolį Gabrieliui Maldūnui. Gabrielius Maldūno verstė, jis buvo labai naudingas laimėtose rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūno komandą. Gabrielius Maldūnas tame čia pelnė 15 taškų, atkovojo 10 kamuolių, surinko 26 naudingumo balus, tačiau po labai sėkmingo sezono vidurio prieš tai, prieš mačą su Neptūnu, buvo kritęs į šiokią tokią duobelę. Reikės gerai žaidžiančio Gabrieliaus Maldūno Kėdainių Nevėžiui atkrintamosiose, nors veikiausiai vis tiek bus kovojama su grandais ir ten Kėdainių Nevėžis, jeigu nelabai stipriai tikėtume sensacijos galimybe, veikiausiai pretenduos tik į garbingą kovą. Nors nereikia nurašyti, Kėdainių Nevėžio ekipos ir Lietkabelis, ir Neptūnas įveikti pastaruoju metu prieš Kauno Žalgirį. Sunkiai sekasi šiandien Kėdainių Nevėžiui, sunku pasakyti, kai būtų
rungtynėse prieš Lietuvos ryto ekipą, kuri veikiausiai liks antrojoje pozicijoje, tačiau Kėdainių Nevėžis turi realių šansų likti ir aštuntoje vietoje. Utenos Juventus ekipa šiuo metu žaidžia prieš Alytaus Dzūkiją ir po pirmųjų dviejų kelinių turi 6 taškų pranašumą. Jeigu laimi Utenos Juventus dėl geresnio tarpusavio mačų įmestų praleistų taškų santykio, kadangi komandos pasidalysios po 2 pergalės, į 7 vietą kyla Utenos Juventus ekipa ir tuomet Kėdainių Nevėžiui reikėtų, kad Juventus nusileistų ir Šiauliams, ir Žalgiriui, o kėdainiečiai švestų pergalę arba šiandien, kas nerealu, arba labai mažai realu, arba mačia prieš Vilniaus Lietuvos ryto ekipą. Gintautas Matulis nepataiko iš tolimos distancijos, kovoja dėl kamuolio sėkmingai puolime Aleksandras Zacharovas ir įverčia 2 taškį. Kėdainių Nevėžiui labai neprastas pasiekimas, yra ir atkrintamosios varžybos. Tikrino vietą jose Kėdainių Nevėžis. Gytis Masiulis pirmą kartą šiandien metamas ant parketo. Brandonas Deivisas yra keičiamas. Deivisas šiandien jau ne tik kad savo padarė, bet ir atliko darbą su kaupu. 29 naudingumo balai. Tiek savo sąskaitoje turėdamas Brandonas Deivisas sėdasi pailsėti. Martynas Sajus nėra registruotas rungtynėms, tačiau Gytis Masiulis dabar gauna minučių. Todėl, kad Brandono Deiviso ir jo kolegų dėka, Kauno Žalgiris įgyja labai užtikrintą pranašumą. Gimtadienį švenčiančio komandos kapitono Pauliaus Jankūno 2.8. Jankūno taškas prie jų. 34. Gimtadienį švenčiantis žaidėjas yra pridėjęs 3 atkovotus kamulius. Lesteris Medfordas prieš Paulių Valinską. Medfordas Matuliui. Jamesas Woodardas per Edgaro Ulanovo ranką. Likus tik sekundėj iki atakos pabaigos iššauna 2 taškį. Paulius Valinskas. Paulius Jankūnas ateina statyti užtvaros, tačiau paima kamuolį į rankas. Paulius Valinskas nesužaidžia su Pauliumi Jankūnu. Dabar Jankūno perdavimas Gyčiui Masiuliui, pražanga puolant krepšį. Gytis Masiulis pažeidžia taisyklės, kovodamas dėl geresnės kamuolio priėmimo pozicijos po krepšių. Kevinas Pangosas keliauja ant suoliuko, šiandien ilgą laiką buvęs be taškų ir trečiajame kelinyje įsūdęs 2 tritaškius. Vasilij Mitičius vietoje jo 5 taškai, serbo sąskaitoje taip pat nedaug minučių 10. Žaidė Vasilij Mitičius pradėjęs rungtynės starto penkete. Žalgirio gretose šansą pasireikšti jau gavo visi 12 registruotų krepšininkų. Gintauto Matulio 2 taškis, be taškų iš ant parketo pasirodžiusių žaidėjų. Kol kas Artūras Milaknis ir labai nedaug kol kas žaidė Paulius Valinskas, bei dabar su kamuoliu esantis Gytis Masiulis. Masiulis žaidžia prieš Maldūną ir pelno 2 taškį Gytis Masiulis, atidarydamas savo taškų sąskaitą. Į antrąją pusę persirita trečiasis kelinys. Minėjau, jog Utenos Juventus ekipa pirmauja prieš Alytaus Dzūkiją, tačiau labai gerai pradeda trečiąjį kėlinį alitiškiai ir likus dar 8 minutėms iki trečiojo kėlinio pabaigos skirtumas buvo sumažintas iki vieno vienintelio taško. 3 taškį dabar pelno Utenos Juventus, ten 38-34, labai svarbus, kaip minėjau, mačas Utenos Juventus ir Kėdainių Nevėžio komandoms, o čia galbūt ir netiek svarbus, tačiau labai įspūdingas epizodas. Edgaras Ulanovas kala kamuolį į krepšį, Kauno Žalgiris toliau triuškina Kėdainių Nevėžį. Įsiskrėmė minutės per traukėlį, kitų mačų rezultatai ir jų aptarimas po jos. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru.
69-44 Kauno Žalgirio ir Kėdainių Nevėžio susitikime. 25 taškų Žalgirio pranašumas. Edgaras Ulanovas padidino skirtumą iki tokio. Pasižymėdamas įspūdingų dėjimų, didžiausia 27 taškų persvarą šiandien turėjo Kauno Žalgiris. Dar stipriau varžovus triuškina Vilniaus Lietuvos rytas 101-56. Mačia prieš Pasvalio pieno žvaigždės Vilniuje, Dzūkija prieš Juventus žaidžia įtemptą susitikimą, ten vis dar 38-34. Šiauliai ir Lietkabelis galimoje ketvirtfinalio serijos repeticijoje. 43-31, ten priekyje Antano Sireikos auklėtiniai. Kiek daugiau nei 4 minutės lieka žaisti trečiajame kelinyje Kaune. Jamesas Woodardas pradeda Kėdainių Nevėžio ataką. Įstrigęs puolimas, 5 sekundės, perlaiko kamuolį vėl Woodardas, aišku ir variantų nebuvo ypatingų, tačiau kamuolys nukeliauja į kraštą ir 3 taškai, kuriuos pelno Lesteris Medfordas. Labai mažai buvo likę laiko, tačiau palyginti neblogą metimą susikūrė Kėdainių Nevėžis, pirmąjį savo 3 taškį šiandien iš 4. Pataiko Lesteris Medfordas. Paulius Jankūnas iš vidutinio nuotolio netaiklus ir per trumpas. Pauliaus Jankūno metimas prie Olimpiakos smarkiai kentėjo nuo tokių Pauliaus Jankūno 2 taškių. Paulius Valinskas pavyksta peršokti kamuolį jam ir Aleksandras Zacharovas nepergudrauja savo oponento Vasilija Micičius. Šiek tiek nusimauna batas atrodo Vasilijai Micičiui, 2 taškai greitos atakos metu, 2 atsako ir Aleksandras Zacharovas, Micičius neturėjo galimybių grįžti į gynybą, 71-49, taikliais 2 taškiais apsikeičia Kėdainių Nevėžio ir Kauno Žalgirio komandos Antanas Kavaliauskas. Pasirodo ant parketo. Paulius Valinskas. Kavaliausko užtvara Valinskui, atviras koridorius krepšio link. Nepavyksta ir įdenti kamulio Pauliui Valinskui, po to jau prišoko keletas oponentų prie jo. Jamesas Woodardas, Vaidotas Volkus iš tolimos distancijos, 3 Vaidoto Volkaus taškai. Retas atvejis, kai ne 2 tolimus metimus smeigia Volkus, 19 taškų, dabar jau Kėdainių Nevėžio deficitas, mažėjantį Žalgirio persvarą ir Šarūno Jasikevičiaus minutės pertraukėlė. BetSafe. Lažybos. Kazino. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Litagra. Platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra. Patikimas jūsų partneris. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kėdainių Nevėžio nebloga atkarpa. Pavyksta sumažinti skirtumą iki 19 taškų. Vienu metu Kauno Žalgirio pranašumas buvo pasiekęs net 27 taškų ribą, tačiau Kėdainių Nevėžis galbūt bando sukurti kažką panašaus į situaciją Kėdainiuose prieš 1,5 mėnesio, kuomet rimtai kovojo dėl pergalės, nepaisant 25 taškų atsilikimo. Tos pergalės, jeigu tik galėtų už jos užsikabinti, Kėdainių Nevėžiui labai reikėtų, tačiau laiko užsikabinti yra be galo mažai ir Kauno Žalgiris šiandien turbūt tik atsipalaidavimo pagalba galėtų pralaimėti rungtynės, kur kas užtikrinčiau atrodo Kauno Žalgirio ekipa ir aišku skirtumas ant popieriaus taip pat akivaizdus. Paulius Valinskas įstringa Lesterio Medfordo gynyboje ir nuo paties Valinsko kamuolys liečia krepšio konstrukciją.
Juventus vėl šiek tiek atitrūksta nuo Alytaus Dzūkijos 42-34. Priminsiu, jog Utenos Juventus pergalė šiandien reikštų, jog Kėdainių Nevėžis iš septintosios pozicijos krenta į aštuntąją ir tuomet veikiausiai tai reiškia, jog stebime vienos iš ketvirtfinalio serijų. Repeticija Kauno Žalgiris. Tikėtina liks pirmas, Kėdainių Nevėžis tikėtina liks antras. Reikės, jeigu šiandien laimi Utenos Juventusas, Nevėžiu jau arba laimėti dabar rungtynės prie Žalgirį, arba laimėti prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Ir dar reikės tikėtis, kad Šiauliams nusileis Utenos Juventus. Bei Kauno Žalgiriui. Priartėja po Džeimso Udardo tritaškio iki 16 taškų atstumo. Kėdainių Nevėžis, Beno Udrichas keičia Paulių Valinską, Šarūnas Jasikevičius. Turi priekaištų Pauliui Valinskui ir veteraną leidžia aikštelę aišku tam, kad situacija taptų šiek tiek stabilesnė. Artūras Milaknis išvedamas metimui, 3 taškai. Kauno Žalgiris vėl atitolsta per 18 taškų atstumą. Atsakymas į Džeimso Udardo sudėtingą tritaškį tiksinti pabaigą. Atakai skirtam laikui, minutė 30. Lieka trečiajame kelinyje. Lesteris Medfordas. Nevėžis jau 23 taškus. Pelnė trečiajame ketvirtyje, puikus rezultatas puolime. Lesteris Medfordas, 2 taškai. Yra įskaitomi ir dar taisyklių pažeidimas fiksuojamas prieš Lesterį Medfordą. 25-asis Kėdainių Nevėžio taškas trečiajame ketvirtyje, rezultatyviausias kėdainiečių kelinys. Šiandien neapsigina nuo Kauno Žalgirio ne vieno iš ginklų. Kėdainių Nevėžis vienintelis šansas priartėti arba galbūt teoriniu atveju pakovoti dėl pergalės yra išskirtinis žaidimas puolime. Justas Tamulis vėl metamas ant parketo, Ramūnas Cvirka turbūt, kad tikisi jo sėkmingos atkarpos. Iki šiol Justas Tamulis neišovė, Lesteris Medfordas prameta baudos metimą. Vasilijai Mityčius. Kita vertus, Kėdainių Nevėžiui nėra ko ypatingai liūdėti. Labai panašioje situacijoje tas pats priejo Olympiakosas, trečia Eurolygos reguliariojo sezono komanda buvo ketvirtajame ir trečiajame beje serijos mačuose. Eurolygos ketvirtfinalyje Margiris Normantas keičia Lesterį Medfordą. Artūras Milaknis. Nesėkmingas jo bandymas perduoti kamuolį Antanui Kavaliauskui. Mažiau nei minutę lieka žaisti trečiajame kelinyje. Pražanga Gyčiui Masiuliui. Antroji asmeninė pražanga neseniai ant parketo pirmą kartą pasirodžiusiam krepšininkui. Nevėžis šiandien neblogai meta tritaškius, 9 iš 21, pataikė jų daugiau nei Kauno Žalgiris, kaip ir praėjusiame tarpusavio mače, tačiau procentas ir ten geresnis Kauno Žalgirio ekipos. Vis dar labai didelis atotrūkis mestų baudų grafoje. 3 baudas metė Nevėžis, 15 Kauno Žalgiris. Žalgiriečiai atkovojo 27 kamuolius, 10 iš jų puolime. Dabar dar kartą apsigina kauniečiai. 19 kovotų kamuolių Kėdainių Nevėžio sąskaitoje. Beno Udrichas. Trumpas metimas. Ima kamuolį Justas Tamulis. Lieka 12 sekundžių. Paskutinė ataka trečiajame kelinyje priklauso Kėdainių Nevėžiui. Pražanga Antanui Kavaliauskui. Ketvirtoji komandinė pražanga, galėjo savo ją leisti Kauno Žalgiris. Brendonas Deivisas ir Edgaras Ulanovas. Vietoje Beno Udricho ir Antano Kavaliausko. Šarūnas Jasikevičius stiprina gynybinės pajėgas prieš paskutinę Kėdainių Nevėžio ataką trečiajame kelinyje. 4 sekundės ir 3 dešimtosios jai.
Vaidotas Volkus žaidžia prieš Gytį Masiulį ir pavyksta Vaidotui Volkui įversti du taškus agresyviai sužaidžia. Čia Volkus iki 15 taškų. Mažėja Kėdainių Nevėžio deficitas po pirmųjų trijų kelinių 74-59. Mes netrukus grįžime į tiesioginę transliaciją iš Kauno sporto halės. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Žalgiris ir Nevėžis netrukus tęs mačą 74-59 po trijų kelinių. Liūdnos žinios kėdainiečiams iš Alitaus. Ten Dzūkija 11 taškų skirtumo atsilieka nuo Utenos Juventus krepšininkų. Žaidžia litiškai labai nerezultatyves rungtynes 39-50. Likus mažiau nei dviem minutėm. Iki trečiojo kėlinio pabaigos, trečiai kėlinį čia Kauno sporto halėje, Kėdainių Nevėžis laimėjo 27-21, tačiau bijotina, jog to gali nepakakti kėdainiečiams norint iškovoti pergalę prieš Kauno Žalgirį, tačiau garbingai kaunasi. Šiandien Nevėžio žaidėjai jų nedaug turi. Ramūnas Cvirka, viso labo 8 krepšininkų rotaciją remiasi jis, Marko Veliečičius. Sužaidęs vienas iš geriausių savo sezono rungtynių būtent pirmajame mače prieš Kauno Žalgirį dar nepakeltas nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Margiris Normantas. Šarūnas Jasikevičius jau naudojo 12 žaidėjų, vienintelis iš jų taškų nepelnė Paulius Valinskas. Trečiojo kėlinio pabaigoje pakeistas Beno Udrichu. Nebuvo visiškai patenkintas Valinsko vadovavimu komandai. Šarūnas Jasikevičius, Volkus netaikliai, Maldūnas ima kamuolį, Volkus. Ima kamuolį po netaiklaus jau Maldūno metimo ir pražanga prieš Vaidotą Volkų. Veteranišką užtikrintumą ir kapitonišką užtikrintumą demonstruoja šiandien Vaidotas Volkus. Kaunasi po krepšiais, nevengia fiziško krepšinio ir dar pataikė 2-3 taškius iš 4, 10 taškų, 4 atkovoti kamuoliai. Vaidoto Volkaus sąskaitoje jis tiesa turi 3 pražangas, kaip ir Gintautas Matulis, Gabrielius Maldūnas ir Aleksandras Zacharovas. Niekas neturi daugiau nei 2 asmeninių pražangų. Kauno Žalgirio ekipoje Gabrieliaus Maldūno neatsargus perdavimas Margiriui Normantui. Akselis Tupanas nepataiko per Maldūną. Artūras Milaknis ima kamuolį puolime. Beno Udrichas. Per Maldūną. Susikuria metimą Beno Udrichas prieš aukštaugį. Tokios klasės žaidėjų, kalbant apie žaidimą iš vidutinio nuotolio. Tai padaryti nebuvo ypatingai sunku. Plius 17 Kauno Žalgirio. Džeimsas Vudardas, Justas Tamulis. Margiris Normantas. 66% taiklumų šiandien kauniečiai atakuoja. Iš 2 taškų zonos Margiris Normantas dar vieną kamuolį perima Artūras Milaknis. Pats iki galo Kauno Žalgirio komandos puolėjas. 2 taškai iš pokrepšio plius 19 jau ir Ramūnas Cvirka. Iš karto prašom minutės pertraukėlės. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat.
Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas picas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. 19 taškų skirtumas rungtynėse Kaune. Kėdainių Nevėžis veikiausiai po truputį atsisveikina su viltimis pakovoti dėl šeštosios pozicijos. Bet Safe LKL čempionate čia Artūro Milaknio greita ataka. Perimus kamuolį, pats ir užbaigė tą ataką Artūras Milaknis. Kėdainių Nevėžis nelaimėjęs šiandien, į šeštąją vietą jau tikrai nebepakils. Justas Tamulis išsaugo kamuolį. Jeigu Utenos Juventus laimi prieš Alytaus Dzūkiją, reikės laimėti prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Kėdainių Nevėžiui tam. Tai yra minimali sąlyga, kad šiai ekipai tektų septintoji pozicija. Kitu atveju veikiausiai Kauno Žalgiris. Bet Safe LKL atkrintamųjų pirmajame rate ketvirtfinalyje. Tupanui bando kabinti kamuolį Beno Udrichas. Tokia savotiška pamaina Kevino Pangos ir Aaron White'o duetui, tiesa, kombinacija nesuveikia sėkmingai. Kėdainių Nevėžis kitoje aikštelės pusėje praranda kamuolį. Juventus 52-39. Prieš ketvirtąjį kėlinį pirmauja prieš Alytaus Dzūkiją. Rytas jau laimėjo rungtynės 110-68 prieš Pasvalio pieno žvaigždės šiauliečiai. Triuškina Šiaulius 59-41 ten, o Artūras Milaknis čia žaidžia puikiai atkarpą. 3 taškai, 81-59. Lesteris Medfordas bando atsakyti tolimų metimų, nepavyksta pataikyti. Kėdainių Nevėžio vienam iš individualiai pajėgiausių žaidėjų, rezultatyviausiam ekipos krepšininkui, kalbant apie reprezentatyvėje statistikos dalį. Aaronas White'as pasisukojo beveik 180 laipsnių kampų, nepataiko metimo, tačiau Antanas Kavaliauskas sutvarko visus reikalus, ima kamuolį puolime, pelno 2 taškus. 24 taškų, aikštelės šeimininkų pranašumas. Medfordas neria po krepšių, Lesterio Medfordo stichyje, 2 nesudėtingi jo taškai. Šiauliečiai, grįžtant prie tos temos, demonstruoja puikią formą. Panevėžio Lietkabelis labai daug galimybių, kad bus šiauliečių varžovais atkrintamosiose varžybose. Praktiškai 100% šansas. Ir panevėžiečiai turės išspręsti nemažai dilemų, remdamiesi šiuo tarpusavio maču, kuris žaidžiamas dabar. Aaronui White'ui nepavyksta įkalti kamuolio į krepšį, 2 baudų metimai. Tamulį keičia Gintautas Matulis, Artūrą Milaknį žaidusi pagirtinai. Ketvirtajame kelinėje keičia Paulius Valinskas, ketvirtąją asmeninę pražangą užsidirba Vaidotas Volkus. White'as tiksliai. Artūras Milaknis paliko aikštelę, galbūt jau visam laikui, ir paliko ją su 8 taškais savo sąskaitoje, bei 3 perimtais kamuoliais. Tai geriausias rezultatas Kauno Žalgirio komandoje. Medfordas per White'ą. Sudėtingas metimas, bando imtis individualios iniciatyvos Lesteris Medfordas. Šiandien 11.5 metimai iš 13.6 rezultatyvus perdavimai, bet 4 klaidos. Kėdainių Nevėžis kamuolį prarado 12 kartų, 9 Kauno Žalgiris. Kur kas didesnis kauniečių atsarginių žaidėjų indėlis, 37 taškus pelnė nuo suolo kilę krepšininkai, 21 Kėdainių Nevėžiui tašką pelnė atsarginiai žaidėjai, tai taip pat nėra mažai. Vaidotas Volkus puikiai įsiliejo į žaidimą. Jamesas Woodardas dar vienas sudėtingas metimas dar kartą prašalį. Lesteris Medfordas kovoja iki galo, tačiau kamuolys Pauliaus Valinsko rankose. Žalgiris
įgyja teisę į ataką. Aronas Vaitas nelengva priimti kamuolį. Gintautas Matulis žaidė neblogai tame epizode, tačiau galiausiai neapsigina nuo Arono Vaito. Plius 26. Iki tokios ribos didėja Kauno Žalgirio komandos pranašumas. 8 krepšininkų šiandien viso labo turėjo Ramūnas Cvirka. Turbūt naivu tikėtis, kad jie imtų ir sumestų tiek pat taškų, kiek starto penketo žaidėjai arba bent jau panašiai. Gintautas Matulis visiškai laisvas, ties klaidos riba žaidė Kėdainių Nevėžis, tačiau nepažįsta ten vidurio linijos taisyklė. Gintautas Matulis visiškai laisvas, pataiko iš tolimos distancijos. 9 patyrusio krepšininko taškas. Aronas Vaitas Akseliui Tupanui. Kėdainių Nevėžis 10 iš 25 tolimų metimų pataikė šiandien, net geriau nei sezono vidurkis. Gintautas Matulis vėl žaidžia iš priekio, tai praeitą kartą vos nepasiteisino, šį kartą pasiteisina. Prieš Aroną Vaitą labai minimalias galimybės kitų atveju apsiginti turi Gintautas Matulis. Pražanga prieš Lesterį Metfordą. Kauno Žalgirio komanda prasižengia antrąjį kartą. Ketvirtajame kelinyje Gytis Masiulis vėl metamas ant parketo. Gavo prieš tai 6 minutes. Gytis Masiulis pelnė per jas 2 taškus ir užsidirbo 2 pražangas. Gintauto Matulio pasirodymas pavalant šiek tiek aikštelės parketą. Pats ir gražins kamuolį. Gintautas Matulis iš už šoninės linijos pats ir išplėšė teisę. Kėdainių Nevėžio į ataką. Matulis. Zacharovas palei galinę liniją, numeta kamuolį prie 3-taškio Jamesui Woodardui. Lesteris Metfordas ieško pražangos. Ji fiksuojama. Priešmetimą. Gražins kamuolį tiesiog iš šoninės linijos. Kėdainiečiai, Metfordas vėl šauna iš toli. Vėl griūna ant parketo, nėra nei pražangos, nei taiklaus metimo. Žalgiriečiai prasižengė 3rd kartą. Šiame kelinyje Gytis Masiulis prieš Aleksandrą Zacharovą. Lenda gilyn į baudos aikštelę Gytis Masiulis ir yra stardomas. Be pražangos sutankintos Kėdainių Nevėžio gynybos. Jamesas Woodardas įveikia Paulių Valinską ir įlipęs į medį nuskina pražangą. Gyčiui Masiuliui fiksuojama 3rd pražanga labai greitai. Perspektyvusis Kauno Žalgirio polėjas prisirenka pražangų. Marko Veljačičius pirmą kartą šiandien pasirodo aikštelėje. Jis keičia Lesterį Metfordą. Marko Veljačičių galbūt buvo galima bandyti ir anksčiau. Šiandien tik 8 krepšininkus iki šios akimirkos leido į aikštelę Ramūnas Cvirka. Taip, Marko Veljačičius ribotas gynyboje. Žemų ūgio įžaidėjas, tačiau apsiginti šiaip ar taip. Labai prastai šiandien sekėsi Kėdainių Nevėžio ekipai. O Marko Veljačičius, ta žmogus, kuris gali nešti netikėtumų į rungtynių eigą, gali prišaudyti sudėtingų 3-taškių. Dabar pabandys jį Ramūnas Cvirka, bet turbūt dėl pergalės kovoti jau vėloka. Jamesas Woodardas. Po jo baudos metimo 87-65 Margiriui Normantui užleidžia vietą aikštelėje Jamesas Woodardas. Margiris Normantas šiandien žaidė 13 minučių. Labai sviruoja Margirio Normanto žaidimo laikas priklausomai nuo oponentų, kurie rungtyniauja prieš jį, priklausomai nuo to, kaip žaidžia. Margiris Normantas neturi kažkokio fiksuoto minučių kiekio Ramūno Cvirkos treniruojamojo komandoje. Margiris Normantas kaip žaidžia, tiek minučių ir gauna. 3rd dabar Margirio Normanto asmeninė pražanga. Šiandien 6.3 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Margiris Normantas buvo gerą atkarpą pirmajame kelinėje, antrajame ketvirtyje žaidusio Kėdainių Nevėžio penketo dalis. Antanas Kavaliauskas po kovoto kamuolio puolime. Tikslus Kauno Žalgirio aukšto ūgio metimas. 24 taškai skiria ekipas.
Zacharovas iš tolimos distancijos labai sudėtingas. Aleksandro Zacharovo metimas pasiekė tikslą. Šiandien Aleksandras Zacharovas be konkurencijos rezultatyviausias. Kėdainių Nevėžio krepšininkas 19 taškų. Antanas Kavaliauskas Tupanui, Ben Audrichas, Paulius Valinskas. Šokdina Gintautą Matulį ir nepataiko. Mauro Veliečičius. Zacharovas Gabrieliui Maldūnui, Gintautas Matulis prieš Beną Udrichą, gali sužaisti nugarą. Gintautas Matulis labai įgudęs tai daryti krepšininkas, ypatingai prieš savo ūgio arba žemesnius oponentus. Pražanga Beną Udrichui. Buvo šansas ir pelnyti du taškus. Penktoji komandinė Kauno Žalgirio pražanga. Šrūnas Jasikevičius su Beną Udrichu. Yra žaidę vienas prieš kitą. Gintautas Matulis pataiko baudos metimą. Čia Kėdainių Nevėžio atsarginiai. Jie kartu sudėjus surinko 22 taškus. Ir iš jų labiausiai įsiskyrė komandos kapitonas Vaidotas Volkus. Dabar turintis 4 asmeninės pražangas daugiausiai komandoje ir sėdintis ant atsarginių žaidėjų suolelio. 10 taškų 5 atkovoti kamuoliai. Vaidoto Volkaus sąskaitoje Gintautas Matulis pataiko vieną baudą iš dviejų. Po to pražanga kovojant dėl atšokusio kamulio. Aleksandras Zacharovas prasižengė 4. Kartą. Paulių Valinską sirgaliai ragina pataikyti tritaškį. Šiandien Paulius Valinskas šiek tiek stringa puolime. Per 12 minučių jis be taškų. Pražanga Gintautui Matuliui, iš karto atsiprašo varžovo. Gintautas Matulis bandė paspausti Kauno Žalgirio krepšininkus ir užklupti juos šiek tiek netikėtai kėdainiečiai. Gintautas Matulis nėra nešvarų žaidėjas. Netyčinis epizodas iš karto. Beno Udrichas atsiprašo Gintautas Matulis. Udrichas kelias ir gali tęsti rungtynes. Smūgį iš alkūnės, atrodo, praleido Beno Udrichas. Kselis Tupanas pasirengęs grįžinti kamuolį iš šoninės linijos. Prieš tai reikėjo pavalyti parketą. Kiek daugiau nei 2 minutės ketvirtajame kelinyje. Kselis Tupanas. Jo perdavimas Antanui Kavaliauskui ir to vieno perdavimo pagalba Kauno Žalgiris įveikė varžovų spaudimą. Gytis Masiulis prieš Zacharovą. Paulius Valinskas aplenkė Veliačičių. Akimirkai pametė kamuolį Paulius Valinskas. Mina jis galiausiai šoninė linija. Kamuolys atitenka Kėdainių Nevėžiui. Paulius Valinskas suklysta pirmąjį kartą šiandien. Tiesiog metimai nekrenta kol kas. Pauliui Valinskui 4 netikslus. Reikėjo Ben Audrichui vieną kartą pakeisti Paulių Valinską tam, kad situacija būtų šiek tiek stabilizuota aikštelėje. Buvo Kėdainių Nevėžis trečiajame kelinyje priartėjęs. Na, žinomas, persvara ir skirtumas vis tiek buvo dviženklėje zonoje, tačiau Kauno Žalgiris palyginti su likusiomis rungtynėmis žaidė kiek prastesnę atkarpą ir visų pirma puolime atsigrėbė Kėdainių Nevėžis, pelnęs 27 taškus per trečiąjį ketvirtį, kol kas tik 10 taškų ketvirtajame kelinyje, lieka mažiau nei pusantros minutės. Gytis Masiulis blokuoja Veliačičiaus metimą. Gabrielius Maldūnas atakuoja labai staigiai. Veliačičius nepasiduoda po nesėkmingo epizodo, atkovoja kamuolį puolime, tačiau Gabrielius Maldūnas sukdamasis išmeta metimą, turėdamas omenyje tai, jo kamuolys nelietė lankų ir lieka tik 2 sekundės ir nepataiko. Gabrielius Maldūnas, Ben Audrichas, Akseliui Tupanui, Gintauto Matulio iškelta ranka ir netaiklus Akselio Tupano tolimas metimas. Margiris Normantas. Matulis galėjo pabandyti ir sužaisti prieš Antaną Kavaliauską. Kartais gali susikurti metimus ir juos pataikyti. Matulis, Zacharovas taip pat gali tai padaryti. 3 Aleksandro Zacharovo taškai. Labai solidus šiandien Aleksandras Zacharovas, įgyjantis pagreitį pastaruoju metu. 4-3 taškai iš 8 ruso sąskaitoje.
nuo Gyčio Masiulio, vos kamuolys neišėjo į užribį. Dabar Masiulis įveikia Gabrieliaus Maldūno gynybą ir pataiko metimą per save. Grįžtant prie Aleksandro Zacharovo, būtent 4 tritaškius jis daugiausiai ir buvo pataikęs šiame sezone. Tai įvyko rungtynėse prieš Pasvalio Pieno žvaigždės, tačiau tuomet prireikė 10 bandymų. Šiandien labai solidus Aleksandro Zacharovo mačas, jis rezultatyviausias savo komandoje su 22 taškais. Du atkovotus kamuolius dar pridėjo Zacharovas ir surinko 17 naudingumo balų. Kauno Žalgiriui Brendonas Deivisas per 17 minučių ir 39 sekundės surinko 18 taškų, 8 iš 9 metimų iš žaidimo. 32 naudingumo balai, 6 atkovoti kamuoliai, 4 blokai. Kiti du dviženklių taškų skaičių pelnė krepšininkai Antanas Kavaliauskas ir Aaronas Vaitas 12 ir 10. Žalgiris švenčia užtikrintą pergalę 91-72 ir įsitvirtina dar labiau pirmojo turnyro lentelės vietoje. Kėdainių Nevėžiui reikia dabar jau palankiai susiklostančių aplinkybių tam, kad būtų išlaikyta 7-oji vieta turėta prieš šį mačą, tačiau Utenos Juventus atrodo įveiks Alytaus Dzūkiją plus 10 Juventuso ten likus 4 minutėms iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir Kėdainių Nevėžis greičiausiai atkrintamosiose žais būtent prieš Kauno Žalgirį. Šiandien pralaimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių. Kėdainių Nevėžis labai stipriai geriau atakavo iš žaidimo. Kauno Žalgiris metė daug daugiau baudų metimų, iš esmės buvo pranašesni pagal visus parametrus kauniečiai. Jiems tai dar viena pergalė, bet Safe LKL čempionate, bet Žalgirio dar laukia intensyvi sezono pabaiga, dar 4 rungtynės, Kėdainių Nevėžiui lieka vienintelis mačas prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Rungtynės jums padėjau stebėti, aš Ignas Grinevičius ir atsisveikinu iki kitų susitikimų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda.